Дарбштоле Санупи. Ir linksmai važiuoja senelė. O kasgi jūs laukia? Kas žvalgosi kelią? Trobelė. O kas toj trobeliai? Kas ten ant palangės? Aptingus pelytė. Katė susirangius. Ten pat ir snaudalė musytė aptriušus. Su jais dar berniukas aptingęs pavlušą. Katė tinginė nemedžioja pelių. O vaikui patinka sau būt murzeliu. Aptingus pelytė nerausia urvelių. Aptingęs berniukas trobelės nevalo. Apsnūdusi musė nenori skraidyti. Aptingęs pavluša nenori skaityti. Kągi daryti, gera širdiai senutė, kada susirinko į josios trobelę, katė tinginė, pelė tinginė, aptriušus apsnaudus neskraidanti musė ir dar į jų būrį aptingęs pavlušą. Senutė išėjo medžioti už katę. Ir gaudyt peles po truputį įprato. Po krosnimi išrausė slaptą urvelį ir tempė maišiuką grūdų jį už pelę. Dabar už pavlušą jį pirkioje plušą, ausis už berniuką taip pat įsiplovė. Paskui iš palovė ištraukė knygelę, skaityt už berniuką išmokti netruko.
Ir net užmiegalę musę į galį, sparnais sumosavus pakilti į orą. Tad skrenda pas savo kaimynę su noru. Ir aš, patikėkite, kaip ta senutė, skryščiau su noru, pabūt nors truputį po draugės pastogę. Tada ir trobeliai kas nors atitokia, galbūt sukrutėtų. Bet kasgi, kas gyvas galėtų atgyti? Žinau jau, šita va, tingioji katė, aptingus pelytė, apsnaudusi musė. Ogi svarbiausia, aptingęs Pavlušą. Ach, vėliai, senutė, rytoj privalės. Už musę skraidyt, už berniuką skaityt, už tinginę katę tykot pelės, po krosnį mušpelę plušėti urvelį. O jūs, tinginiai, taip ir netkutė, laimė gyvena darbštuolė senutė.